Popiežius Pranciškus antradienio vakarą meldėsi prie palaimintojo Jono Pauliaus antrojo kapo. Šventasis tėvas užėjo į Šventojo Petro baziliką, kai ji jau buvo uždaryta maldininkams. Kaip tik antradienį sukako Jono Pauliaus antrojo mirties 8-osios metinės. Šventasis tėvas bazilikoje aplankė dar 2 popiežių kapus – Šventojo Pijaus 10 ir palaimintojo Jono 23. Dieną anksčiau, pirmadienį, popiežius Pranciškus aplankė apaštalo Šventojo Petro kapą Vatikano nekropolyje ir prie jo ilgai meldėsi, paliudydamas gilų dvasinį tęstinumą su savo pirmtakais Petro tarnystėje, taip pat su tiesioginiu savo pirmtaku Benediktu XVI, su kuriuo jau kartą susitiko ir pakartotinai yra kalbėjęsis telefonu.